Labas vakaras, mėly krepšinio gerbėjai, bet taip Lietuvos krepšinio lyga jūsų ekranuose. Čia netrukus paskutinėsios rungtynės prieš gražiausias metų šventes, prieš žiemos šventes. Mes keliamės į Jonavą. Mesti kamuolį Huskičiu, šis prieš Antino Jacksoną, nusimeta, kaip gerai nusimeta kamuolį. Ir suspėja. Suspėja užbaigti tą kamuolį Zore Huskičius. Oho, ir vis tiek pasiekia net ir toks perdėjimas. Jeffo Gerritą, nors... Rūkis prameta iš toli, Varnas kampo Baslykui, prie jo vėluoja Laksą ir Danielius Baslykas įsirašo pirmuosius taškus. Pirmos 13 minučių. Jacksonas per Huskičiaus iškeltą ranką. Bam! Kutri taškį pataiko ir šio dar pražanga fiksuojama. Ne pat žiūri į krepšį štai dabar. Tino Jacksono geras perdavimas ir rezultatą lygina Paulius Danusevičius. Beveik visi ir pasižymėjo Šiaulių komandoje. Gražus Daniulio perdavimas Artūrui Valeikai. Būtis. Greit atakuoja krepšį, taiklus metimas iš distancijos. Reikalinga, šiaip įprastai. Puikiai gynasi Bičkauskis, kaip privertė užstrikti Martyną Varną. Pridėkim kokį nors Neptūną, kuris irgi tikrai pretenduos kilti aukščiau. Ir gausim šitą reguliarųjį sezoną ir jo antrą pusę. Šitas pusės. Huskičius, o. Na žinai, ir judesiai... Jis turėjo sveikatos problemų. Komanda pastaruoju metu, na, buvo iškritęs ir visas trenerių štabas, dėl to buvo nukeltas ir pirmadienis. Puikiai, aišku, ir pakalbinai, kolega. Ačiū to labai. O, Jeffas Gerritas nepataiko iš po krepšio, bet atkovoja kamuolį pats pelno taškus su pražanga. Užrašas ant džemperio. Langas po krepšiu ir vėl metimas netaiklus, bet dar vieną antrą šansą susikūrė Šiauliai. O sužaista tik tai 2,5 kėlinio. Ir Lukas Kreišmontas, wow! Šiauliai atsidūrė ant parkieto. Ir matriausių sezono rungtynių, kol kas rekordas 34 balai. Varnas dar vieną metimą pataiko. Šaunuolis, tikrai. Laksa vos išvengė pražangos, matėjai? Ir 3 taškai, Donatas Sapeckis. Edvinas Šeškus žaidžia prieš Baslyką, žaidžia iki galo, užtikrintai 2 taškai. Bičkauskis surado Edvina Šeškus, šis iš kampo, 3 taškai. Na galbūt tai bus ugnis. Gerritas išmuša kamuolį, na ką išdarinėja amerikietis. Dabar iš kitoje aikštelės pusėje. Dėjimas iš viršaus Edvino Šeškus. Visą ketvirtą kelį. Ir čia Jonavos spaudimas, su kurio lengvai susidūrojo Antano Sireikos auklėtiniai. Ir dabar tai jau oficialiai yra viskas. 74-82 Jonavos komanda patiria nesėkmę. Namie Šiauliai įsirašo dar vieną pergalį.